Nu va, atvažiavom. Reikia tiesiai man priduot savo striukę, pukinę striukę, miegmaišį cheminiam valymui. Nes kur yra pukas, tai realiai negalima šiaip mesti skalbenkę, nes bus blogai, sugadinsi daiktą. Tai reikia būtinai išsivalyti po pačilės. Ir tik atsiėmiau fotoaparatą, tai jo sakė, buvo visiškai nuplyšęs džekas nuo kontaktų. Ir taip pat padarė man mikrofonus sutvarkė. Va, tokia sistemėlė čia naujo mikrofono. Dar padarė kilpą, tai sakė, jeigu kartais vėl kažkas įvyktų, tai būtų galima laidą pasitrumpinti. O ta kilpelė netrukdys prie fotoaparato. Gerai, sakau. Tai va, iš šaurodo 1.5 metro dabar liko 2 centimetrai. Na va, viskas pridaviau. Tai už visą aprangą 37 eurai cheminis valymas, bet miegmaišiukas 12 eurų išsivalyti. Tai sakyčiau neblogą kainą, nes miegmaišis daugiausiai prigeria to kvapo viso per kelionę. Nu va, porą valandėjų praėjo, gavau truputį dar telefono dėkliukų ir pakrovėjų išsiekėjo dovanų, labai ačiū. Savo tą trikojų nusipirkau ir bum bum bum, biškį įrangėlės iš Amri civiliams. Dabar į lemoną. Čia kabelis, mūsų žandilis, mokyklis. Gerai, pasiliekam šitą kol kas. Toliau, čia tas pats. Type C, ne? Du vienetai, gal net dar daugiau. Du kol kas. Čia, trys, jo, jie bus trys. Trys vienetai ir turi būti, ne, matau, jo. Jo. USB-C domenų kabeliukas. Tada Lightning. Vienas Lightningas. Jo. Apsižiūrim, tai yra KTLS 0.2. Ciklopas. Jo, tai čia du. Du vienetai. Dabar taip. Voltmetriukai čia, ne? Voltmetriukai, jo. Voltmetriukai. Du vienetai. Du laikikliai. Lipufkės. Du laikikliai. Jo, 306 laipsnių, toliau. Jo. Magnetukai, vienas vardu, grincelis kompas vienas, ne? Grincelis vienas. Rimčiausias daiktas. Čia kramtoškė. Čia... ne kramtoškė, čia... Nu va, viskas. Su Dainium pasidėliojom visas prekes, ne tik, kad pasidėliojom, jau atsirinkom ir susidėjom. Tai iš lemonos viskas surinkta. Nuo laidų, inverterių, jungiklių, adapterių ir visų kitų galų, ko mums prireiks. Tai paskui grįšiu namo, truputį daugiau parodysiu. Rytoj keliaujam į žūklį LT. Tai susirinksim, ko reikia žvejybai. Ir tada, kaip ir viskas. Tai dabar varau į parkelį. Tiksliau, aš dabar parkelį. Renaldas laukia ten. Kavinukiai, pirksim bilietus turbūt. Nu, jeigu nepirksim, tai bent jau pasižiūrėsim, kad kuriom datom, kokios kainos ir panašiai. Bet aš jau norėčiau nusipirkti ir tada jau visiems duoti žinoti tikslią datą, laiką, kad jau žinokime tiksliai, kada reikia ir darytis COVID testus. Na bet, tas, manau, pakankamai greitas procesas. Svarbu, nelytų. Kainuoja 123 eurai. Toksai niuansas, 16 valandų 30 minučių laukimas yra Stambulo oro uoste. Tai pagalvojom, būtų visai fainai turbūt tada išliekti į patį Stambulo centrą su taksu, nes turėsim nemažai valandų ir prasiblaškyti. Dabar klausimas, ar mes tą galim daryti su tais COVID testais ir kitais reikalais. Tai Tomui nusinčiau žinutę, sakau, išeisite mums išeiti legaliai, ar turėsim būti užsirakinę ir viduje oro uoste prastumtą laiką. Jeigu visgi reikės prastumt laiką, tai turbūt skrisim pro Kijevą.
kaina biški didesnė, ne? Man 10-11 atrodo 10 eurų daugiau, bet už tai 7 valandos gal mažiau laukimo. Jo, tai mažiau laukimo ir greičiau atsibelsim. Bet jeigu galime išeiti į Istambulą, prasiblaškyt, 16 valandų, tai manau, va, tai why not? Tai kol kas tokie planai, tokios mintis, tai dar čianais dėliojamės, bet turbūt, kad rytoj jau perkam. Dar noriu sulaukti Tomo žinutės, rekomendacijų. O patį biletą tai per Google Flights, Google skenerį suradom. Pas Arūną, nes vėl reikia padaryti logotipus ant automobilių. Taip gausis ant automobilio 1-7 logotipai, tai iš viso 14 logotipų, kas turbūt bendroje sumoje bus apie 200 gramų. Netoli pusantro, gal net kilogramų. Nes aš kai į Čilę skridau, tai mano logotipai ant X-Trail svėrė virš 600 gramų vienam automobiliui. Tai jų ko bus 2, tai žodžiu, va papildomas bagažas ir iškilo vien logotipai. Tai šitą reikalą reikia sutvarkyti, nes jau reikia spausdinti ir pakuoti. Viskas. Tai logotipų išbaigti. Viskas sumaketuota. Rytoj per poryt. Rytoj turbūt atspausdins, poryt išpjaustis ir turėtų logotipai pilnai ant abiejų automobilių būti užbaigti. Nu va. Dėžės dėželės. Europa Audrės papildai visai komandai. Čia mes mūsų ta kaip ir elektronika. Žiūrėkit, kiek kabelių visokiausių velkro juostos. Na žodžiu, patys matėt. Čia dar papildomai tiek automobiliams. Laidai, kembrikai. Irgi šitą matėt, lemputės taip pat, racijos, nu jo. Tai šitas lemono skirelis, aišku, reikės, ką galvoju, kad vis tiek išpakuoti ir susirinkti kuo kompaktiškiau, nes, nu, dėžutėse turėti tiek laidų, tai nėra kompaktiška. Nu, čia nais armi civiliams mėgmaišiukai, kilimėliai. Taigi, Rytis ir Ignas daug ko neturi, tai pasipildys jo asortimentas, rankšluostukai, batai, irgi reikės viską išvinioti iš dėžių, kompaktiškai susidėti, nes mūsų bagažas, nors mes jo turim, nu, kaip ir nelabai limituota, bet geriau biški pasispausti. Čia dovanos. Ir va, trikojus, kurį nusipirkau, šiaip neblogas.
sunkesnis, bet ir aukštesnis, tai matysim. Jau įsidėjau mikrofoną, tai rytoj jau pasijungiu savo XS10, kuris truputį yra stabilesnis negu maniškis, šitas XT3. Nu ir viskas, kol kas reikės jau rengtis pilnai savo daiktus. Kažkaip dėl savęs tai Renaldo ramu, bet jaudinosi dėl ryčių ir igno, kad nepražiopsotų kokių daiktų svarbių ir nepasimirštų namuose, nes nu, tai būna. Na ir okei, kaip ir žadėjau, išrinksime du laimėtojus, tai yra toksai puslapiukas Random Comment Picker. Jo, tai įklijuoju YouTube'o linką. Paste. Iš mano video apie konkursą. Nu ką, renkam pirmąjį. Ne? 3, 2, 1. Iš viso 244 komentarai. Ir start. Bam. Šitas geras komentaras. Garažo boksas. Sveikinu. Šitas geras. Bliauškiai, kaip tik šitam irgi norėjau padovanoti. Žodžiu, garažo boksas išliks tikrai nepastebėtas. Parašysiu tau, jeigu pamatysi, atrašyk. Ir pick another winner. Ir bam. Nu va, naudinga veikla. Įdomu būtų gauti čia knygą, perskaitęs padovanočių bibliotekai, kad ir kiti galėtų paskaitinėti. Super. Super. Nu va, viskas, du laimėtojai išrinkti. Pasistengsiu su jumis sukontaktuoti. Jeigu nepavyks, nes nu, kartais per YouTube būna sudėtinga kažkam parašyti. Ypatingai, jeigu žmogus turi kaip ir prieigą, akauntą savo YouTube, bet nu, visiškai viskas tuščia, tai niekur negali nei žinutės išsiųsti, nei kažką pakomentuoti ir panašiai. Tada turėjau po savo to po jo komentaro atkomentuoti, nu, bet ne visi žmonės pamato tai. Jeigu kas su manim susisiekit. Tai va, dvi knygelės Vinhofo yra jau jūsų ir viskas. Aš jau biškį iškritęs, reikia eit miegoti. Šiaip dar reikėtų gal ir pasipakuoti biškį. Nu, bet palieku gal rytoj tą. Ir su bičiuliais pusė 12 dienos varom jau į Žuklys LT. Ir rytoj pasijungiu savo kitą kamerytę. Čiau.